Top Sport lažybos. Tačiau džiugui ne tik pavyks apsiginti, bet ir dabar yra šansas išeiti į greitą kontrataką. Augustas Vorenas. Šluta, dar kartą link Voreno. Vorenas vienas prieš vieną ir 2-1. Mikas Kūra. Ir Kezas Vorenas. Kamuolį perima dviese prieš dūdą. O čia Kezas. Vorenas. Nuo šalies nėra. Vorenas labai gražiai dabar žaidžia. Nei ką pridės, nei ką tip. Masteliais Augustas Vorenas. Reikia perdavimo Marius Šluta. Išveda komandą į priekį. Padaryti savo darbą nepriekaištingai. Tačiau aišku, tiek kraštai, tiek aikštės vidurys. Ten džiugas, manau, turės pranašumą. Vorenas, jo aštrus. Kam pradėti atakų ir taip toliau. Vorenas, jo perdavimas ir... Pavyko pasižymėti Kezui Vorenui, tiesiog saldainiukas, galima sakyti, Kezas Vorenas, kuris rungtyniauja tikrai sėkmingai vienas komandos lyderių, o čia būtų... Šiek tiek. Tikslumo dabar Augustas Vorenas, ir vėl dešiniųjų kraštų, ir vėl nieko prie jo, vėl yra Dobrovolskis, Andrius Lipskis, muša ir jis šiandien. Telšiečiai, bet, sakyčiau, Rudokas, ypatingai, kai Trakiai turi kamuolį labai savo amžių. Visi praktiškai kruojas žaidėjai gali žaisti elitinėje lygoje. Na, išskiriu Evaldą Lukoševičių ir Eimantą Budrecką, bet pusė komandos dar galėtų žaisti pagal savo amžių, netgi elitinėje lygoje. Čia Vorenas. Tai, na, vis tik dar tas amžius, kai pirmoje lygoje žaisti tikrai sunku. Bet reikia nepamiršti to dalyko, kad šiandien kruoja praktiškai žaidžia be tokių lygiaverčių. Vorenas. Sukasi, geras perdamas link Šluto. Šluta gali pelnyti savo dublį, ar ieškos perdamo, ar pat. Ir sakyčiau, kad, kaip jau minėjau, nugalėtojas aiškus dabar. Išlygino rezultatą, bet 94 Remigijus Čeilutka išplėšė kražantį į pergalę. Na, turbūt turi. Tos komanda nesmugioja į vartus, bando vesti kamuolį, bando atlikti. Galbūt jau tokius barceloniškus žygdarbius. O čia dabar... Laimėjo Bangai, rezultatų 0-1. Pralaimėjo Trakams 1-2. Bet laimėjo prieš Kruojos antrąją komandą 9-0. Lygiosiomis sužaidė su Šilu. Vorenas metas ant kairės ir galų galia praranda kamuolį Vorenas, tačiau tai dar ne vis. Na, toks kaip šūnį kaulą, kartai sako treneriai į tokį perdavimą. Čia Augustas Vorenas ir Šluta, reikia mušti į įvarkį. Vorenas. Geras perdavimas. Žaidimą perskaito Kęstutis Pilipavičius ir laiku palieka savo vartus ir užbaigė šią ataką Augustas. Gražina Varenui. Varenas klaidina varžovus ir žiūrėti į aikštelę. Na, turbūt būtų kvaila taip kalbėti. Vorenas štai tuo. Manavičius. Sakalis baudos aikštelėje, prieš jį Vorenas, bando įveikti jis jį prie vienas prieš vieną, tačiau kanadietis atrodo tvirtai atstovi šią situaciją, tačiau puikiai žaidžia čia ir Paulius Džiugas. Čia labai geras dabar Višniausko perbės. Jau permesti gan sunku, o čia Augustas Vorenas nuo šalies nėra, įveikia Mantą Galdiką ir 4-1. Augustas Vorenas, puikus. Top Sport lažybos.